Vieni važiuoja į parduotuvę apsipirkti, kiti pas draugus, kiti pasivaikščioti į miesto parkus. Buvo ir tokių, kurie bandė gauti pareigūnų, susigalvoja kažkas tai priežastis visiškai nerealias. Paskui paaiškėdavo, kad visiškai žmogus, pavyzdžiui, neturi dokumentų, sako, kad tenai gyvena, paklausus keletą kontrolinių klausimų, jisai juos neatsakydavo tiesiog ir dėl to irgi tekdavo susukti ir važiuoti atgal. Taip pat buvo nemažai pažeidimų, kelių eismo taisyklių pažeidimų, tai yra neblaivus vairuotojai atvykdavo į postus, atvyko keli asmenys sulaikyti, paieškomi asmenys. Taip pat buvo ir plėšikai sulaikyti Kaune, kurie prieš keletą, prieš kurį tai laikotarpį buvo apiplėšę žmonės mieste. Tai tikrai tie postai iš esmės pakankamai buvo produktyvus ir ta prasme, kad tenai pavyko išaiškinti ir kai kurias nusikalstamas veikas arba administracinius nusižengimus. Pastebim, kad žmonės pakankamai teigiamai reagavo, tikrai Velykas pareigūnai irgi postuose sutiko pakankamai šiltai, nes daug žmonių rytais ryte atvežė karštos kavos, bandelių, picų, cepelinų net į vieną apskritį buvo atvežę pareigūnams.